Dabar žiek. Rodysiu bairį. Na. Galėti, kas čia kur žvokanda jau man. Atsargiai. Nebojasi, blėti, tu nesikapyji. Atsargiai kojų neišsuk. Ne, tai aš jį norėjau. Nu va. Ant rankos. Šakės. Ai, gražuolės, eik tu sam. Blėti, kur tas mano fotikas? Nagus suleido, blėdi. Tai žinoj. Išklius parniukus, rupužė mažas. Ot kurva telefonas be pirštinės, su pirštinė nefotkina. Ai, šitie, ja, su knopkiam dabar kaip būdavo geriau. Visi dabar tai skrynai. Daug aš tau paspausiu. Eik tu savo. Da, toks pukuotas. Išskleisk svarną. Filmuojti? Aha. Eik tu savo, fainas.